Labas vakaras visiems, su jumis Alijansinių tobulėjimo ekosistema ir aš esu ambasadorius Astijus. Sveiki visi šį antradienio vakarą. Mūsų laukia labai įdomi tema, labai populiari tema. Šiandien kalbėsime apie saviugdą, apie tai, kaip mes tobulėjom, kaip tuo užsiemam, kas tai yra, ką tai reiškia kiekvienam iš mūsų. Su mumis bus saviugdos treneris Jevgenijus Černiš. Labai kviečiu visų prisijungti ir užduoti jam jums rūpimus klausimus. Bus labai įdomu pabendrauti, paklausti, kiek laiko jis tai daro, koks galbūt buvo jo kelias. Labai lauksime jūsų pasidalinimų. Manau, labai svarbi tema kiekvienam.
aišku, tam, kuris nori iš gyvenimo daugiau ir nori pasiekti kažkokių geresnių rezultatų. Taigi, pasidalinu tema. Na, o jūsų, kaip visada, prašau, pasidalinkite transliaciją, uždėkite kažkokią tai emociją, galbūt tai bus įdomu ir kitiems. Ačiū, kad esate su mumis ir sveikinuosi su Lina. Labas Lina, labas Marija, Vaida, Virginija, Eglė, malonu, kad esate. Smagu matyti ir girdėti. Tikiuosi, sulauksime įdomių klausimų. Tema tokia, nežinau, gal ne kiekvienas ją atranda, kiekvienas gal savų laikų netgi atranda, bet mes manau, kad negalim be jos gyventi, tiesiog pasaulis yra taip sutvertas, kad mes turime kažkaip augti, tobulėti, vystytis ir nuo šito nepabėgsi. Tai arba mes tai darome sąmoningai, einam tuo keliu, kartu su kažkokiomis žiniomis, kažkokio tai mokytojo pagalba, arba mes kažkur maskatuojamės ir paskui visokios būna įvykiai, galbūt atsitikimai ar net nelaimės gyvenime, kas padeda mums susimastyti, ar teisingai mes elgiamės, daromės, arba taip po truputėlį ateinam kažkur į tą sąmoningumą ar savivaldos kelią. Bet apie tai plačiau pabendrausime su Jevgenijum, kaip jis tik prisijungs. Kai visada, prašau, būkite aktyvus. Labas, Jevgenijum. Labas, Astijau, labas, draugai. Kaip laikotės, kaip gyvenat. Aš dabar, žinai, galvoju, užsidedu vis tą patį švarką, nes nelabai reikia tų rūbų, ne, kostimų. Neprisimenu, kada buvo kostimų sudėti prieš 3 metus. Tai tu stiprus pastėjo, ne, viskas. Tu iš vis be nieko tai gal bus daugiau žiūrinčių. No, ja, bet kažgi ne klauna, žinai, čia šokinėtai. Tiesiog. Taip, okei. Okay. Mhm. Tai šiandien turime tokią įdomią temą. Tikriausiai girdėjęs apie tokį daiktą kaip savivalda. Tave nebereikalo pakvietėm, tu esi savivaldos treneris. Tai mūsų tema yra, kas apskritai yra ta savijauda ir kaip suprasti, kad aš augu. Tai gal... Labai tema gera. Taip, idėja galbūt kaip komentaruose gal... Jo, gal galėtų nuo to ir pradėti, bet kaip aš manau, kad jeigu paklaustume 100 žmonių, tai jie tikriausiai skirtingai atsakytų, kas ta savijauda. Visiškai. Ir žinok, va šiandien sutikau sportuodamas žmogų, sako, o... Matytas veidės, sako, kur, kaip, ką. Ne, sako, aš nupirkęs knygą, sako, trečią. Nu ir jis tai pasakoja, kad irgi, sako, aš kitiem parodu, sako, man įdomu, įskaito knygą, sako. Na, irgi taip pat domysi viskom, ne, ir sako kitam, kažkam, sako, vau, geras, parodo kitam, sako, kažkas. Nu, nebūtinai šitą mano knygą, bet tiesiog kažkokia kita, ne, kažkai nesąmonė. Suprant, o jis sako, kaip nesąmonė, sako, taigi yra joda, kodėl, sako, kiti mato kitaip, kodėl skirtingai, ne? Nu, mes taip neturėjom tam to laiko diskutuoti, nes matėm, nei draugas nepažįstamas, tiesiog kažkaip tai prasilinkėm. Ir iš tikrųjų tai labai svarbi tema, nes aš matau, kad jis nesupranta, tiesiog aš pusę perskaičiau, sako, tai testus darei, kokius testus? Sako, tai ten testai, tai gal ne viską dar perskaičiau. Ta prasme, nuo pirmo puslapio, nu, tai manat kaip yra, dabar žiūrėkite. Yragi labai, labai, tad paveisliukas būtų įdomu, jeigu rastum greit, mes galėtumėm padiskutuoti, taigi jis yra mokymuose. Prisimini, kas yra tiesa? Ar yra tiesa viena? Prisimini, toks paveisliukas yra pas mus? Mhm. Nu, jeigu rasi, tai rasi, aš pasakosiu, jeigu ką parodos. Buvo tai, kaip mes matome, ne? Kaip mes supranome. Ne, tas, ten, kur daugiau kaip mašina. Ir vaikas suvokė, mama suvokė, meistras, vyras, ten ir taip toliau. Va šitas buvo. Gerai, aš paieškosiu. Tai gerai. Aha. Draugai, nepykit, mes matau, čia taip gyvai. Tai vat labai, žiūrėkit, įdomi tema. Tarp kitko, ačiū tam žmogui. Tikrai, mano, pabendrausim ne kartą, ypač kai knygą perskaitys. Irgi pakalbėjom apie taip, kad sako, nu, pas tave, sako, nesakyk. Viskas ten yra panašu kaip pas visus, nes, nu, tiesos vienos. Nu, jeigu tu pavalgę sotus, nu nėra kito varianto būti sočių. Nu, ja, pasisoti, nėra.
nu, sakykime, realiai, ne kažkokiais vaistais, tabletėm, ne, nu, tai yra va toks. Jeigu tu įkrinti į upę, tu šlapias. Nepradėsim, kad skafandrė. Nu, tiesiog taip yra. Tai yra tiesa. Nu, ir aišku, atsiranda, kodėl tada mes ten kitaip manom, pas mane kita tiesa, aš matau kitą rakursą, vaizdą. Aš manau, kad tai yra bullshitas. Tai yra nesąmonė. Tai mąstymas blogas. Ir aš paaiškinsiu, kodėl, pabandykit mane perkalbėti, kad vat aš ten, tarkim, neteisus. Aš tikrai nesiruošiu būti teisiu, aš noriu sužinoti, kaip yra iš tikrųjų. Tikiuosi, esu jūs rastą paveiksliuką. Aš paskui gal rašiau kažkur pas save, žinok. Nu, okei, okay. Žiūrėkit, kaip įdomiai. Man patinka visada yra realybė. Ir aš stengiuosi paskutinius porą metų, vat, tikslingai, jo, stengiuosi suvokti realybę. Kai aš suvokiu realybę, aš galiu su ją daryti, ką noriu. Tai aš suprantu dalykų esmę, suprantu žmonės, suprantu įvykius, kurie vyksta, jo. Atitinkamai, aš su jaučiuosi geriau, aš mažiau turiu baimę, aš suprantu, kokie procesai vyksta, aš suprantu, kaip jos kontroliuoti, valdyti, neįtakoti, tai yra kaifas, nes tu išsprantate, žmogus kada laimingas, kada yra taip, kaip jis nori. Vėlgi, be jokių ten egoizmų išnaudojimų, ne, tiesiog kada vyksta, kaip jis nori, jeigu jis normalus geras. Nu, Hitleris irgi darė, ką nori, jo, bet aš neko apie ne Hitlerį, o, sakykime, apie mus, kurie vat, klauso mane, mokinasi ir užsiima savybę. Todėl. Nėra jokių skirtingų tiesų, yra tik tai skirtingas tiesos suvokimas. Skirtingas pagal savo asmenybės mastą, informacijos, žinių, knygos suvokimas. Todėl kažkam tai yra nesąmonė, kažkam tai yra vau. Kažkam, nu, įdomu, bet nedaugiau. O kažkam tai yra instrumentas keisti savo gyvenimą. Ir tai nekaip, nekaip nepasako, kad pas visus savo tiesą. O, liuks, labai gerai. Ačiū, Astiu, operatyviai radai. Ir pažiūrėkite, kaip įdomi. Galite nusifotkinti. Čia yra išmokymų. Ir aš nežinau, tikiuosi, jūs mokinotės savygos ABC. Pirmin, Astiu, įdėk ešopą. Pažiūrėkite, kiek ten tiemų. 3 mėnesį mokymų, 24 pamokos, 48 valandos, 11 autorinių testų. Nu, tai pakeisiu su gyvenimą. Tai žiūrėkite. Tiesa yra viena, bet yra tiesos suvokimo lygiai. Ir labai paprastas primityvus pavyzdys, ne? Yra automobilis. Kas yra automobilis vaikui? Nu, bur, mašinytė, bu, jo, taip. Mamai kas, nepykit moteris, tiesiog. Nu, dažniausiai jums neįdomu mašinytės. Nu, jūs suprantate, važiuot, mokat, puikiai važiuojat, vairuojat, įsipilsit kūrą, nuvažiuosit pas meistrą, pasikeisit padangas, toliau. Nu, tai 30%, ką jūs suprantate apie mašiną. Sakykime, tėtis, nu, vyras, kuriam įdomu automobilis, jau žino ten galingumą, ten reikia pažiūrėti tepalo lygį, ten, nu, įvairių dalykų gali ir kažką paremontuoti. Jo, tai žino 60%. Tai yra tas pats automobilis, su jo nieko nepasikeitė, realybė tokia, kokia yra. Tai nieko, jokių nėra, jo, dalykų. Meistras, be abejo, 80, nu, ir 100% apie automobilį, iš kuris pagamintas, koks lydinys, ten, taip toliau, žino meistras, automobilių kuriejas. Dabar pasakysite, kad šitie 5 žmonės turi savo tiesas? Ne. Jūs sakysite, nu, taigi čia ir taip aišku. Oi, draugai, ne. Jeigu tai būtų viskas paprasta, kad tipo ir taip aišku, o mums čia nekivaizdu, mes būtume visi laimingi. O mes laimingi negalim būti, nes mūsų logika, mūsų protas gamtos, tai yra jisais realus. Mes tik tai bandom padaryti jį nerealiu. Kas yra žmogus išprotėjęs, kas žmogus, kad nesuvokia pasimetęs, todėl, kad jis įtikėjo į nelogiškus dalykus, į nesinchroniškus su gamta. Ir todėl jisai vat taip jaučiasi, jam nėra negerai, jis nesusigaudo, kaip čia gyventi, nes jis nesuvokia realybės. Jį būgdo neteisingai, būsi geras, tada vat, bus kas tau saldainis, tau bus žaisliukas, jeigu tu būsi geras. A po to tu turi gerą pažymį gauti, po to tu turi raštuką išmokti, po to tu turi būti toks, anoks, 50 ir jis paskui ateina, kai 50 metų ir jis nežino, iš vis nei kas yra, nei ko jis nori, nei jo savybės, laimės nėra, sveikatos nėra, nu, dėja. Jo, jūs žinote, kad apklausą darant, tai gazdantis procentai, ten netoli 80, žmonės nesijaučia laimingi ir negyvena tą gyvenimą, kurį norėtų gyventi. Tai yra baisu. Ir dabar mes pažiūrime į kažkokius kitą procentą labai mažą, kur yra laimingi ir realizuoti. Jie labai logiški. Jie sinchronizuoti su gamta ir su realybė. Jie supranta. Jie nepasakoja kažkokių tokių abstrakčių dalykų.
tokių kaip, nu, kiekviena savo tiesa, čia žinai požiūris, tai yra neaišku, o turi būti aišku. Ir va todėl tiesa yra viena, informacija yra viena, jinai yra tokia, kokia yra, tiesiog mes suvokiam, nu, tiek, kiek sugebam savo. Aišku, galim išjungti, manau, kad čia tikrai buvo įdomu. Man sunku jūs įtikinti, kad tai svarbu, ne, va, sunku įtikinti jūs. O tai taip svarbu, jūs neįsivaizduoju. Čia vienas testukas, viena va, tokia va, idėja. Jūs neįsivaizduoju, kaip svarbu. Žiūrėkit, duosiu dar vieną pavyzdį. Įsivaizduokite, kad va, jūs nesuvokiat to. Jūs ateinate į kažkokią tai, nu, nežinau, darbovietę arba geriau patinka mokyklą. Ir ten yra 12 klasių. Kaip jūs rinksitės klasę, kurie jums būti? Kaip jūs renkate žmogų, šalį, vietovę, gyvenamą vietą, darbą, profesiją, verslą? Kaip jūs renkatės? Jūs nesirinkat pagal tai, kiek jūs suvokėt to. Koks jūsų asmenybės mastas? Ne, nesirinkat. Nu, aš netaiko jums, kas mane žiūrite laivą. Ne, aš tiesiog taip kalbu bendrai apie žmonės. Ne? Nesirenka žmonės. Jie sirinka pagal kažkokius utopinius, nerealius kriterijus. O šitoj klasėj gražės, pavyzdžiui, mokyklas, sakytų, eik mokintis. Nu, mes taip gyvenime ir galim, įdarbintis į tą darbą, daryti tokį verslą, būti su to žmogu, mes renkamės. Ir vat atėjame į mokyklą ir renkamės savo klasę. Kaip mes renkamės? Užuolaidos gražesnės, čia langas didelis, ar ten mokytoja malonesnė. Mes turim žinoti aiškiai, kokio mūsų asmenybės lygis. Ir jeigu mes esam penkto klasės lygio, mes turime įti į šeštą klasę. Ir tada viskas bus labai gerai. Ir informacija tinkama, ir knyga bus į temą. Bus to, tai tai, ko man reikėjo. O ne, nesąmonė, arba, nu, man ir tai viskas aišku. Liuoj, galbūt tai yra trečios klasės informacija. Gali būti. Suprant, kaip tai svarbu. Kada efektas yra didžiausias, kada rezultatas greičiausias įgaunamas. Tada, kad suprant, kas jūs, ir jūs esate ten, kur turit būti. Ne kas jūs ten pastatė, ir taip, ten, kur jums geriausia. Vat prašau, kokią tiemą, čia galima uždaryti, kad jūs eitumėt galvoti viską, galima baigti laivą, nes, nu, va, jeigu šitą padarysit, tai bus kosmosas. Ir aš, kadangi tai jau stebiu ilgai ir savykdo siemu, jo, o savykdo tai pirmiausia, be aišku, tai yra asmenybės mastas, tai ne kažkokie, jo, nes rezultatas išorinis nuo asmenybės masto, o ne atvirkščiai. Jeigu tik šitą padarytumėt, o taip žiūrėtumėt į pasaulį, be jau, kad ten egoistinių dalykų įsižeis, kad čia mane nuvertino, kad nu yra kaip yra. Ir tada jūs neįtikėtinių greičių judėsite į priekį, į ateitį, nežinau, link savo svajonių, neįtikėtinių greičių. Ir visos problemos, kurios mano gyvenime būna, tik tada, kada aš nesuvokiu savo tų savybių ir savo asmenybės masto ir nepritaiku save maksimaliai. Įsirinku ne tą klasę. Ja? Apsiemu net ne to, nežinau, to dydžio kažkokį projektą, ne, kurį galiu pajėgti patiems, sakykime, ne, gal jį reikia žinoti apie 80%, aš žinau 20% suvokiu, atitinkamai darau klaidas ir taip toliau, ir taip toliau. Nu, pasakykite, ar supratote, ar ši informacija yra naudinga? Astio, grįžk, man be tavęs liūdna. Pažiūrim kaip, draugai. Taip, mačiau labai įdomų komentarą, jis labai paprastas buvo, tiesiog va toks. Lina, jo, gerai. Būtent tas testas ir yra. Taip. 97 puslapį. Taip. Gina, prašau dabar tokį dalyką, vat, man įdomu. A jūs taip jį tai supratot, kaip aš jį papasakau, vat, sažiningai. Nu, jeigu nenorite čia privačiai, parašykite kaip nors, ten, gal galima privačiai, nu, žinot, gerbiam privatumą, ne? Nes ne visi nori būti atviri, nes dažniausiai, aišku, savykdo, kas susiema jam dzin. Rašykit, Lina, jūs taip vat, ir supratot, kaip aš papasakau dabar. Nes pagal šią knygą, vasario pirmo, prasideda mokymai. Kodėl? Vat būtent šiandien man įrodė, kad teisingai padarė, nes žmogus sako, pusę perskaičiau. Nu, tai nežinau, kur tie testai sako. Ir aš sakau, va todėl aš mokymus darau nuo vasario, pirmus toks, nu, ta, su kad aš gal likusią pusę perskaitysiu. Suprantat? Tuo, kad aš jūs myliu. Aš noriu, kad jūs suprastum. Čia ginu tiesiog, nes turi būti taip, kaip turi būti. Jūs neįsivaizduojat, kaip sudėtinga
padaryti mokymus tokius, kokie turi būti, nepasiduoti marketingui. Čia dabar 3 dienos uždirbsi 100% per metus ten, per savaitę 10 tūkstančių. Nu, marketingai jo daugiau parduotume mokymų, jeigu taip darytume. Nesinori taip daryti, išlaikysim save vis tiek. Kad tik tai, kas iš tikrųjų vat, veikia. Tai na, jeigu parašysite, taip supratot, man labai įdomu. Aišku, su mumis čia turbūt senai, tai tikėtina, bet taip, tai vat, jungitės į mokymus pagal šią knygą, aš kartu pats su jumis dirbsiu. Pats su jumis dirbsiu, papasakosiu plačiau, kaip dar pritaikyti tą informaciją. Užduosiu testus, mes bus 9 pamokas per 2 valandas. Galėsite ateiti į eterį, užduot klausimą, pas mus jau ten kokie, kiek ten, 25 žmonės gal, ne, kažkur yra jau. Mes čia paleidom, vat, šiek tiek savaitę, ne, tai vat. Pirmin, draugai, pirmin, tai dar geros kainos garantija, kai dabar ne, tai, nu tu viską ten, žinai. Taip, tai aš apačioje būtai paleidau, tiesiog visiems, kas dar negirdėjo, nematė, nežinojo, tai su tavim šitos knygos, pagal šitą knygą, pagal visus testus, su visais paaiškinimais, bus 9 pamokos, po 2 valandas, apie 18 valandų video medžiagos turėsim, tai bus linksma tikrai. Ir dar visi papuls į Telegram grupę telefone. Tai galės bet kada tau parašyti. Taip. Tai dėl čiupkit, nes kaina 200, o dabar 209. Tai patogi, nu, brangs, nes paskui nebebūs, bus tie šopia čia gyvai. O gyvai aš tik tai vedu žinot, vieną kartą per metus. Tai va. Parašykite, kaip jums šią informaciją, va taip kažkaip jinai atėjo savaime, manau, kad tikrai naudinga, kaip jums tai yra priimtina, o Astijus pažiūrėsiu klausimus, jeigu yra. Aš pažiūrėsiu, aš žinau pats dabar sėdžiu ir galvoju, man pačiam tai buvo, su tavo savigdos kursu, aš buvau kurti testai. Tikrai tai buvo. Tu pasikeitė, po to tau, nu, daėjo, sakykime, ar ne, ar taip liko, kaip tau? Ne, tai paskui, jau kaip tu vis tiek pradžiūri, dar klausai, tu dirbi su savim, gilinės, žiūri, ieškai, bet testai, aš suprasdavau, kad testas, tai yra turi pažymėti A, B arba C. Tokio aš neradau testo. Okay. Su atsakymu. Čia ne testas, čia durninimas žmogaus. Ir viskas. Čia... Jo, mano savijaugda gyvenimo rodė, kad testas yra ABC pažymė. Ir aš nereikėtų galvoti, suvizduoju, nereikia galvoti. Jo, galėtų spėti. Astijau, tave klausimą taip. Tu gyvenime visokius testus lankėjai. Prisimeni kokį nors? Vairavimo turbūt, kažką gal atsimenu. Jo, bet ar tu gali jį pritaikyti vėl? Ar pritaikyt vėl? Negali, kaip tu pritaikysi. Nu, aš tiesiog žinau atsakymą. Tu negali. Tu prisimini, kad jis buvo, bet tu negali. O tikrai darėm jis ir aš. Tai kokio velnio čia duoda? To, kad niekas nesirūpino jumis. Jums duoda tą minimumą, dėl kurio jūs įsigysit, pirksit, mokėsit. O man įdomu, kad jūs pasikeistumėt. Kad jums reikėtų testo, palaukit per satestosio, kad jis būtų jumise. Todėl neturi būti ABC. Ar turi būti suprasti. Ir tada, kai tu žiūri kažką, galvoju, aš suprantu 30%. Nepriminėsiu kažkokio sprendimo ar kažko, arba kaip tik, susik, aš viską žinau apie tai, ko aš stabdau, ne, suprantam. Nu, čia daug niuansų, aišku. Įdomu, tikrai įdomu, dabar galvoju, neprisimenu, tikrai kažkokio. Neprisimins. Taip yra. Gerai, turime klausimą. Taip, Eglė klausė. Kokie yra svarbiausi aspektai gerai savijautai, sąmonės performavimui, įsisavinimui, kad tai reikia pakeisti? Turmini, kaip pakeisti, tu gal man taip užduok klausimą, kaip tu supratai. Reiškia, kaip, nu, kaip pakeisti save, aš taip suprantu. Nu, bet čia geras savijauta, sąmonės pakeitimas, turbūt, kad jausis geriau, ne, kad ta sąmonė būtų švaresnė. Tai, turbūt, jo, tai turbūt taip Eglė supranta savijautą. Ne, nu, tai žiūrėkite, mes čia kada, kur mes čia dabar rašėm, čia pamoka buvo uždara, ne, kur svajonė, tikslas, planas, veiksmas ir mąstymas. Aišku, Eglė teisingai sako, kad iš esmės, aišku, reikia kiekvienas mąstymą pakeisti. O kodėl taip jis pasidaro? Paimo ir pritemsta, pavyzdžiui.
O, vardu, kaip? O, o, tu esi sekundę, draugai, atsiprašau. Nežinau, kodėl šitai pavargo. Labai įdomi pamoka buvo, aš galiu va, kol į tokį įvedą padaryti, kad irgi mes kalbėjom apie asmenį tobulėjimą, apie, apie tavo savybę ir, ir tu paaiškinai visus pirmanį pas mus vakar kaip tai buvo, visus žingsniukus, kaip, kaip reiškia, nuo ko prasideda, ką reikia daryti ir kaip neteisingai žmogus daro. Taip, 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 čia buvo labai gera pamoka, jo, labai gera. Žiūrėkit, draugai, jeigu įsigysit metę narystę, padovanosim tą pamoką. Ne jau praėjo, ne nepasikartos. Padovanosim jums, pavyzdžiui, ot kas yra savygda, kokie yra žingsniai, nuo ko prasideda ir taip toliau. Nu, ot prašau, valanda buvo, tai prašau, įdėk narystę, už metus, ten nežinau, kokia pas mus ta kaina, jokinga, mes vis kažkaip šiais metais nepabrangino, nu, tai kaip universitetą padarysim, perdarysim webą, padarysime ten daugiau visko, kad būtų dar daugiau ir greičiau galėtume tubulėti, tai pirmin. O Eglė, sakysiu taip, faktas jo, kad nu, reikia keisti save. Dabar kaip keisti save? Čia klausimas, gai ne, kaipgi save keisti? Reikia visada suprasti, kad žmogus keičiasi dėl ko. Nu? Paprasčiausia žmogų keistis per skausmą. Tarkim, tam nereikia jokių pastangų. Nu, nėra fiziologija, tai jau rodė, tai čia aš tieko neišgalvoju, bet tiesiog yra tokie, va, nėra tų 100 variantų. Yra keletą variantų. Tai tas pirmas prigimtinis tai yra skausmas. Ką reiškia skausmas? Nu, labai bijau, todėl, nežinau, bėgu, ne? Aš šiaip nebėgčiau. Arba labai ten bijau prarasti, netekti, kažkokį tai gyvenimo potyrį, ir tada tu pasikeiti. Dabar tai yra, nu, faktas, ne? Kad tiesiog daug kas bėga nuo skausmų, dėl to keičiasi, kažką daro, pavyzdžiui, sakykime, daug kas eina į darbą, dėl to, kad nebus už ką nupirkti valgyti, sumokėti iš būtą, ten, nežinau, išlaikyti vaikus, ir todėl eina į darbą, ne dėl to, kad nori. Tai yra, vat, sakykime, ne, jis eina, jis keliasi anksti, jis nevėluoja darbą, jis dirba darbę. Jeigu jau mokėtų ir sakytų neik, jis neįtų. Tai va čia toks primityvus pavyzdys, bet jis veiksmingas. Problema to, kad keitiesi per baimę, ne, per problemą, aš vadinu, per skausmą keitiesi, tai, kad tave tai gali užblokuoti. Ne pakelt, o užblokuoti. Tai yra nuleidžiami. Ir tada pradėti galvoti, tai ne man, nes man nepavyko. Labai sunku suvaldyti save taip. Man nepavyko, tai bandysiu dar. Labai sudėtinga žmonė. Labai. Tiesiog jis nepavyko, nes aš nu, kažko nežinojau, suklydau ir dabar aš ištaisysiu tą klaidą ir bandysiu vėl, ar man pavyks. Ir taip, pavyzdžiui, daryti ten, nežinau, visą gyvenimą. Tai labai sudėtinga. Dėl to būtent dar atsiranda daug visokių mokymų, coachingų, vaikščiojimų, žarijom, ten, transformacijos, vėliau. To, kad žmonės supranta, NLP technologiją, ką naudoja Tony Robbins, nors jūs tikiuosi visi supranta, kad jis nu, hipnozę naudoja, NLP ir taip toliau, nu, savo auditoriją visą. Ir todėl supranta šitą ir padaro, nu, sakykime, tai irgi skausmas, problema, bet tiesiog jinai, sakykime, tokia daugiau kontroliuojama, vis tiek šokas. Šokti, riekti ten, būti su visais, keistis energiją, nežinau, vaikščiai per žaryje, šokinėti, parašyti savo baimės, tai yra, nu, patirti tavo tokį jo neurofiziologinį šoką. Ir tada pasikeičia, ir smegenų veikla, ir smegenų struktūra pasikeičia. Tai čia vis tiek irgi ta, čia ta tema pati. Daug sunkiau keistis pačiam. Tai yra, nu, vat, sakykime, ieškoti problemų, ne, sakykime, tobulins. Nu, kai nėra blogai, o ką čia tobulins, ne? Nu, nepatinka gyvenimas, nepatinka darbas, esu pasimetęs, neturiu svajonių, energijos nėra, la, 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 laukiu savaitgalio ten. Nu, bet jau ką? Ir va čia, vat, sunkiausia. Keistis. Kodėl? Nes tik vienintelis dalykas, kuris turi draugą, vienintelis, gali pakeisti. Tai jūsų valia. O draugas valios yra disciplina. Ir tik po to jo metodika, kaip daryti, kelsis, šaltas dušas, nu, visokie fiškės, jos veikia. Bet čia reikia žinoti, kad šokas, baimė, tragedija pakeisti jūs gali per akimirką. Per akimirką viskas. Wow, jūs pasikeitėt. Gali. O valia ir disciplina, jo, keis jūs minimum 90 dienų. Vėlgi įrodyto mokslo, jo, 30 dienų tai tik formuojamas, 60 dienų fiksuojamas ir dar, jo, dar nuo 60 iki 20 dienų jau tai tampa įpročiu. Viskas, jūs jau negalit kitaip, jūs negalit nelavinti savęs, nes 90 dienų tai darė. Tam reikalinga valia disciplina. Dabar, kaip tai daryti? Vienam labai sunku, reiškia, reikia bendraminčių, reikia kažkokio ekosistemo, nežinau, grupės, kolektyvo, nu, vat, aliancijų mokios sistemos, kur čia mes kalbam tik apie tai, jūs čia negalit neaukti, jo, mes neapšnekam politikos, mes nekalbam ten kas, kur, kad, žiūrėjau, balevoja, apkalbėjo,
ir įsimylėjo, mes kalbam kaip augti, progresuoti, yra laužau smegenys. Tinkamai va tokio ekosistemai prabuvę metus du, nes čia mesgi negalim jūsų priversti, čia nebus egzų. Nu, vėliau gal ir bus egzamenai, jokio universitetas bus, bet nu, čia nepriverstinis dalykas. Šoko mes nesukelsim jums. Ir va čia tiesiog būt patraputuką keičiasi ir jūs formuojatės naujų žmogumį. Ir paskui sakot, aš negaliu nelavinti savęs, aš negaliu ten neiškoti nu, tiesos visos, negaliu nemastyti pozityviai, negaliu nedirbti su savimi ir su savo vidumi, negaliu ten ir taip toliau. Tiesiog jūs jau negalite, jūs jau kitoks. Nu, tai va nieko nepasakiau. Jeigu jūs tikitės iš manęs kažkokio fiškių pilna, aš jums duodu bazę. Tokia bazė svarbiau. Nu, mes irgi kalbėjom dėl tos knygos, irgi sako, nu, ką mes nežinome ten? Kaip tai 10, jis sako, 10 Biblijos įsakymo, ne ten, nu, netinginiauk, nepersivalgyk, ne, nu, sakykime, spartok, nu, mes visą tai žinom. Bet kodėl žmonės 50-55 jau vėžys, infarktai, insultai, nu, kodėl? Tarp kitko, vat šiandien irgi kalbėjau tą temą, kad draugai yra problema greičio, kuris dabar vyksta. Čia vėl nesuvokimas tiesos. Žiūrėkite. Jūs dabar visi patvirtinsit, kad iš tikrųjų pasaulis pagreitėjo. Ne? Nu, pagreitėjo tikrai. Sutiksit. Ir aišku, visi nori matyti tik vieną pusę. Tai yra vėl dalį tiesos. Ką? Nu, galima greit sukurti, galima uždirbti greit, galima greit įsimylėti, gal greit pakeisti savo gyvenimą. Jo. Bet taip pat greit galima degraduoti, iškristi, susirti ir numirti. Kodėl visi galvoja, kad tik tai viena pusė? Visada yra jo pasirinkimas, taip, į viršų ir apačią, taip, bet turime, kad greitis tas pas ir kies dabar sėdi ir galvoja, nieko, aš pagalvosiu, kitais metais keisiu darbą, jums viskas kapėts. Nes X4, X5 greitėja kiekvienais metais greitis, jūs pagalvokite, kas vyksta, kokia greičiai, jūs taip pat žiūrite, nespėjat pagauti, viskas atsilieka, nesuprantat, kas vyksta, kas iš jūsų supranta, viską gaudosi, kažkas kriptovaliutas, NFT, kažkokie ta meta visatos, ką, suprantat visą tai? Pagaunat? Šokos. Čia yra degradacija. Jeigu jūs nepagaunat, kas vyksta, jis nesugybėt tame gyventi, tą kontroliuoti, valdyti, ar tu iš to užsidirbti ir sugybėt tame, degradacija. Ir dabar nereikia vertinimo. Nu, ten nieko gero, senos vertybės. Kokios vertybės? Ką, suarkliujuosit? Ką, pomidoras auginsit? Pamirškit, viskas pasikeitė. Ir va taip, jo, va taip. Ir labai sunku ant bangos įsilaikyti. Net man, nu, nelaikau už save kažkokio labai protingo žmogum, bet turime, kad tikrai sudėtingai sulaikyti ant bangos ir eiti su to. Visko, o reikia. Tai yra gyvybė. Eiti prieš tai, tai yra mirtis. Pradžiai sielai, protui, sielai, po to ir kūnui. Tu būkite labai atsargus su savo likimais dabar. Labai. Labai būkite atsargus. Nu, aš šitai pesimistiškai, bet, nu, nežinau, man nėra pesimizmo, optimizmo, man yra realybė. Astėl. Aš negaliu nepritarti, nes būtent taip, kai šitą supratau, aš ir atradau savybių. Nes aš galvojau, kad, nu kaip, galvojau, man tai buvo, dabar suprantu, kad tai buvo įdėta. Kad reiškia, mokykla, universitetas, baiginėjau bakalaurą, jau pradėjau į praktiką. Ir, žodžiu, įsidarbino viskas gerai, dar magistratūrą ant viršaus, turėjau bakalaurą, magistratūrą, ir jau va, sėdžiu, gyvenimas jau tuoj va, pagerės, bet negerėja, daug ko nesuprantu, daug kas neišeina, viską mečiau, aš važiau jūsim. Tai nu, ten geresnė gyvenimas, ne? Tai va, paskui, kaip aš pradėjau suprasti, kad viskas keičiasi, o aš nebetobulėjau, nu, aš tiesiog pasivaigė mano, tas etapas ir aš nieko daugiau neusiminėjau, aš nelavinu savęs kitose sferose, aš nu, kažkur vienur ten dirbu įlindęs, kažką darau, neturiu kažkokių ten pomėgių stebuklingų, nežinau, ta prasme, ir tos aplinkos pas mane nebuvo, kuri ten susitiko, ir žinai, o mačiau tą, o tai žinai, o mačiau filmą, nu ir ką, tai va, tai aš kai supratau, kad yra tas greitis, kad pasaulis greitėja, o tu stovi vietoj ir tu degraduoji, tada ir atsirado va, tas, va, tos paieškos, tas savildas savęs. O kodėl pas tave yra va, tas noras, iš kur jis kyla? Kodėl? Pavyzdžiui, kitiems žmonėms nesukyla, sako, o ką, nu, tai, sako, ką, kiek man čia lyko, sako. 35 metų, taip sako žmonės, 40. Tai va, vaikau, o tai ką aš? Man turbūt iki 30 buvo irgi gal taip visai. Aš kažkaip galvoju, kad bus geriau. Nu, yra, kas tu turi, yra kaip turi būti,
baig mokyklą, susirasi darbą, būsi ten, nežinau, gausi kažką ten. Ir vienu žodžiu, ir aš taip ir galvojau, kad nu jau tuo jau man pasiūlys va tą mano svajonių darbą ir viskas bus gerai. Bet kaip supratau, kad taip nebus, tada va pradėjau ieškoti ir taip pat atsirado kiti dalykai. O dabar jau, nu, tu negali... Kaip būti realybė, kaip tu supratai, kad nebus? Nu, žmonėsgi, žinai, akivaizdu, kad, nu, o kur čia yra toks svajonių darbas, kur tu mokės ten 5 štukas, žinai, tu ten būsi gerbiamas vadovas, žinai, ten dar ką nors, ne, ten šūnį atsivesi, nu, žinai, prisižiūrimėsgi filmų. Bet taigi nėra realybė. Kaip, kada tu suvoki, kad tai nerealu? Daug metų tai buvo realybė, paskui aš kaip, nu kaip, aš supratau, kad aplinkui keičiasi žmonių gyvenimai, jie kažką daro, o aš sėdžiu ir laukiu kažko. Ir aš supratau, kad man reikia irgi kažką daryti. Tada aš pradėjau ieškoti tų žmonių, man viskas prasidėjo, YouTube'as ir Facebook'as, aš pradėjau žiūrėti sektų žmonės, kurie kažką veikia. Kažką daro, ypač tos, kurie rodo kažkokį rezultatą, analizuoja, o praeitais metais tokie tikslai buvo ten kažką nuveikiau. Ir taip ir atsirado daug žmonių tarp jų ir tu mano gyvenime. Jo, sužinojai, kad pasirodo taip galima, ne? Nu, kad, ne taip, kad yra... Nes... YouTube'o, Google'o ko? Ką? YouTube'as, Google'as, apie kur tu radai? Taip, nu, aš ir knygų buvau keletą nusipirkęs, bet aš nesugebėjau jų perskaityti. Man į tą galvą nėjo kažkaip knygas. Nepradipo. Kur dabar dar turiu pasidėjęs, ne? 7 gal metų, kaip nu, per tada neatsivečiu. Dar kitko Tony Robinson knygą. Jo, ja, žinau daug istorijų, kur mano draugas nupirkęs yra viskas iš Tony Robinson. Nes aš taip ir galvojau, kad aš tą knygą nusipirsiu, perskaitysiu, ir va tada jau atsirado, bet aš net jas perskaitysiu, nesugebėjau. Nes vis tiek reikia dėti pastangų, supranti, kažką ja. Padaryti. Tai dar buvo tiek viskas, nu, tiek tikėjaus, kad savaime įvyks kažkas, kad nieko nedarome. Jo, keista, ne, kad galimas taip vat, pagrįsti. Ai, bus viskas gerai, kuriuo taip galvoji? Nu, tai, o ką, kaip? Nu, vat, o po to atėjai nusivylimas, nes tu supranti, kad, nu, ne tu, bet turi žmogų supranta, kai jau ten praeina 10 metų, jis supranta, kad, nu, nieko jau nepasikeis ir jis yra, nu, ką, kas sugeba susitaikyti, nu, gerai, bet tai mirtis, šiais laikais mirtis viskas. Tai va, nu gerai, tada ką nors pozityviai, tada ką mes dar galim papasakoti. Draugai, nematau jūsų klausimų, nu mes šiandien taip, mes ketvirtadieniais laivus vedam, taip kas savaitę stengiamės jūs mylėti, išbučiuoti ir papasakoti kažką. Visada papasakoti iš kokios naujovės iš mokymo pozicijos, pusės ne, tai vat pas mus nuo į mokymo vasarį, čiupkit, griebkit, investuokit į save, niekada negailėkit investicijos, nu ne dėl to, kad aš tik tai pardavinėjau, aš irgi negailiu, vat pasakau, mano draugas yra visa, aš matęs pas jį, viskas, ką Tony Robinsonas pardavinės, viską nupirkęs. Ir buvęs pas jį ten Destination, ir buvęs ten toj Havajose, kai jis daro, ten už 20 štukų ar kiek, viską. Nu, aišku, ten po porą 3 metų, aišku, žvengia iš viso to, bet turim kad, nu, aišku, motyvuoja, nu, stebuklingas žmogus Tony Robinsonas, tai kaip jis gali, vat auditoriją valdyti viską, taip. Wow, nu wow, grįžti pakelėtą, žinai, ja, labai. Tai vat, draugai, Astiau? Jo, aš prisiminiau, vat galiu pasidalinti iš, irgi, vat, iš vat, kaip tu pasakoji apie tą šoką, ne, tai kaip Robinson pasakoja apie tą šoką, kad kodėl pasikeičia jis, vat ką tu papasakai prieš tai ir vat jis kaip papasakai, kad pririša tave prie, ta šokas pririša prie šokios informacija pririšta prie emocijos. Ir tu, pavyzdžiui, kiekvienas atsimins, pavyzdžiui, nežinau, paklaus, ką veikiai, kai tie dviniai griuvo, pavyzdžiui, arba kur tu buvai, ką veikiai, arba vat, per, nežinau, ten, kažkino vestuvės galbūt buvo, vat, vat per tą kažkokią emociją pririša tą atmintį ir tu tada vat, Jo. Nu, tu gali paskui grįžti, jeigu tau reikia kažką padaryti nuveikti, tu gali grįžti, pajusti, tada tu gali judėti priekį. Jo, suprantu. Jo, nu, technologija, taip. Nu, tai yra, sakau, man pasako dabar kažkas technologijas, nu, aš matau, kad nepasako, niekas apie pagrindą, nesupranta visumos. Išmoksta kažką. Nu, aš nekuo apie Tonį, tiesiog kažką, o, geras ten, kažkoks to metodas, šitos metodas. Jie visi veikia, mane klausia, o tai ten koks nors De Martini, ar ten koks nors ten, nežinau, malda, arba kokį ten Joe Vitale. Viskas veikia, bet ant tiek fragmentuotai ta informacija, nes kodėl? Niekas neieško pagerinti jūsų gyvenimą, sako taip, ką žmonės pirks? Tas, kas veikia. Reiškia, surandi, kas veikia ir parduodi, viskas. Žmogus, o, va, o ten tiesa.
Viskas. Kodėl? Nesveikia, sako. Ir su manimi atsisėda prieš, sako, o šitą. O tu, kod, a, todėl, kad niekam neįdomu. O tu, kad va taip yra. Tu, kad mes norim, kad mūsų veiktų. Nu, vat, dar turim. Amerika kai šį metų mokina. Tonis išmokino, nu, praėjo ten milijonai žmonių, nu, kur tai visi milijardieriai, milijonai milijardierių, ar ten ko nors nežino, kur jie. Tai va, to, kad, nu, labai sunku keisti žmogų, labai sunku. Bet jeigu aš tai pasakosiu, kas pas mane mokinsis, aš nabadyla, neįdomus, o reikia gigiai, kad būtų fainai, va, ten buvo. Mane ten verti šakinėti, nu, man iš jisų, kad kaip gėda, aš neėjau ant tų žaryjų. Pas to ne, aš irgi buvęs. Nu, nakrana man tenai. Tarkim, nu, kodėl aš važiuoju ir mane priverskit, man motivacijos netrūksta. Nu, man nereikia eiti, kad mane pušintų, mane verstų, mane ten šakiniek, davai, nu, kodėl aš jau turiu daryti. Jeigu aš noriu šokti, aš šoku. Kada man patinka muzika, kada man jo, kada aš noriu, kada man kažką. Nu, reiškia, tu nesupratai ten kažką. Ne, nu, kur man čia suprasti, aišku. Aš kažkada čia, kaip po to buvau pasakoti kažkokiais apologetai, kaip tu drįsti kalbėti, nu, tiesiog sakau, atsiprašau. Gerai. Viskas, visas aspektas, vis, čia, nu, ne, nereikia mane čia gerbti, čia viskas aišku, kad kur tonis, kur aš, čia vaizdu. Ja? Keliai skirtingi, norai skirtingi, galimybės ten siekia, wow, viskas bomba, viskas būtų. Tai, okei. Okay. Eglė užduoda klausimą, kaip išsigryninti svarbiausius dalykus ir juos tinkamai susidėlioti. O tu kaip, nu, pasirašyti? O tu kaip supras? Paaiškink man, Nastė, kaip čia gali būti? Kaip, nu, nežinau, ką reiškia svarbiausias? Tai aš suprantu, kad Eglį gal nėra aišku, kas yra svarbiausi dalykai. Nu, turbūt taip. Nu, Eglė, žiūrėk, tau perveda 100 milijonų. Nu, pinigų, eurų. Eurų arba dolerių. Man atrodo, visom sumom paimtumėt. Ir aš paimčiau, jeigu pervestu kažkas. Bet turim nekai 100 milijonų, ką jūs darysite? Pirmi top 3. Vat jums ir svarbiausia. Nu, nereikia kalbėti apie tai, kad padengčiau skolą už būtą. Ne, ne, viskas įsprast. Ką daryt norėtumėt? Ir jums sakom, keliauti. Reiškia, pažiūrėkit keliauti. Vat, nežinau, tam, padėti vaikam ten. Nu, padėkit vaikam dabar. Taip, kaip galit. Nelaugiai, kada man duos 100 milijonų. Jo? Ar kažkokie kiti ten galia kažkas. Tai gerai, ką jūs su tą galia darytum? Vat tai yra svarbiausia. Duokit savo svajonę. Svajonė yra, jinai nukreipia jūs, parodo jūs, va svajonė, kas būtų, va tada. Mes bijom svajoti. Pas mus ten apribojimai galvoja schemos, kaip to negalima pasiekti, kaip čia taip, čia nesam. Koks skirtumas, niekas net nežinos apie tai, ką jūs svajojat. Niekas, kur bijom net namie vienas, nežinau, tualetį užsidaręs pasvajoti, bijo žmogus su savimi. Ką kalbėti, papasakoti ir toliau. Jo, kai ten žmonės, oi, nepasakok savo idėjas, nepasakok svajonės, tai jis dar nepraėjo pro tą lygį. Jis kažkada dar bijojo, sėdėjo vonioje vienas tyliai tamsuoju ir bijojo svajoti, dabar išmoko svajoti, bet vis tiek dar bijo pasakot kitiem. Jam atrodo, kad ką, pavoks jo svajonė, dėvi man. Svajokit, draugai, svajokit. Taip parodys jums, ko jūs norite iš tikrųjų. Gerai, Evgenijau, aš turiu klausimą apie savigdą. Ar savigdą yra tik tai... nežinau, savo dvasinis pasaulis, ar tik savęs kažkoks vidinis pažinimas, ar kažkokie pasiekimai, rezultatai, nežinau, kad ir sportė, ar čia yra savijūda? Nu, prieš tai savijūda, žiūrėkit, nėra kito kriterijos, nėra kitos tiesos ir realybės, ir nuginčiukit mane, jeigu norit, pabandykit, galim paimti eterį, ką nors, galisit mane nuginčiot, nėra jokios savijūdos, jeigu nėra rezultato. Gyvenime realaus, materialaus. Nes dvasinis ir materialus pasaulis egzistuoja tik tai pusiausvyrai balansui. Tai yra, ko žmogus mažesnį rezultatą gyvenime turi arba daro, to jis mažiau, nu, dvasingas arba jos minybės mastas mažas. Supranta? Ne pinigais, darbais. Viskas. Ir tai parodo asmenybės mastą. Taip, Gitleris taip pat, Stalinas taip pat. Putinas taip pat, Trumpas taip pat, taip. Nieks nesakė, kad asmenybės mastas būtinai baltas ir pukotas. Taip, motina Terezė, taip, Dalai Lama, taip, nu, taip, viskas. Dar supranti, reik, viską išvardinai, reik pasakyti bombą ir koroną ir uždarys mūsų laivą. Visus ten išvardinai tos.
Nu, man Facebook'e buvo išblokavę, jo, jo, apie tą skiepus ir išblokavo. Jo, prieš metus, tam pasandu. Tai iš esmės turi būti apčiuopiamas, pamatuojamas rezultatas. Materialus. Ir turėl, kai pradeda sakyti, motina Terezija, jinai ten gyveno, valgė duoną, jo, bet pas ją jos globos namai, ten fondai miliardiniai, telilama miliardiniai fondai, su nuosavo lėktuvų skraido. Ne jo, nu jam nereikia, nu jis va toks, vienolis, nu jam, ką jis, nu jis valgo ir vaikšto su apsiauti, ko jam reikia, nereikia jam Rolex auksinio. Ja, nu, nežinau. Gal ir tu, pat, rezultatas asmenybės masto yra. Nereikia primityviai mąstyti, kad tik pinigai ar va ten yra geriai. Neįmanoma aukti, jeigu jūs atsisakot materialių rezultatų. Materialių, ne pinigų. Materialumas, ne pinigai. Materialumas nesvarbu. Universitetai, vaikų, nežinau, ligoninės, kur ten, nežinau, jie išgyja, o ne miršta. Nebuvimas vaikų namų, nebuvimas vaikų senelių. Tai yra kažkoks rezultatas gyvenime, kurį jūs čia duodat, šiam pasaulyje. Tai yra asmenybės mastas. Viskas. Nėra kito dalyko. Nu, bet pinigais lengva mastuoti, bet vis tiek tai rezultatas. Už pinigų visada yra rezultatas, naudo žmonėm. O šiandien žiūrėjau interviu, irgi miliardieriai interviu, paprasti žmonės ten klausė apie moralę, lalala, jis sako, jo, pas mus dirba 350 tūkstančių žmonių. Todėl jis miliardierius. Kaip jūs įsivaizduojate? Todėl pas jį toks mastas. Viskas. Viskas kita nerealu. Viskas kita netiesa. Dalis tiesos. Apie ką mes ir šiandien šnekam. Ir vat šitą realybę, kai suvokit, persisminkit, jūs daug greičiau vėl auksit. Nu ir plus, aišku, kažkam tai nemalonu, ką aš sakau. Jis neadvasingas, tai vat čia toks, vat, nekaltas. Jo, gyveno už 300. Augina pomidorus ant palangės. Nu jo, gerai, ašgi nesakau, kad taip daryti, bet pripažįskim realybę. Ne, problemos su kokio dydžio susitvarko. Kokias problemos išveda iš pusiausvėros. Ant kokių situacijų jaučia negatyvę energiją. Dėl kokių džiaugiasi ir taip toliau. Tai yra asmenybės mastas. Kažkam reikia valstybių lygių spręstis. Vis duokit, nu, jūs vadovaujat, nu, nežinau, tai irgi ir politikai, ir Seimas, ir Senatas, jo, ar prezidentūra, čia kaip kokia šalis, ne, ir merijos, taip toliau. Tai žmonės, kurie įtakoja, tai yra žmonės, nežinau, kažkokios pasaulio vietos yra mirties bausmė. Yra kalėjimai, yra žūsta žmonės, miršta žmonės, nužudimai, išprievartavimai, vaikai miršta. Ir tu tam vadovauji. Kaip jūs įsivaizduojat? Tai lengva? Tai, nu, žmogus, jeigu yra ten pastatyti tą vietą žmogų, nors, tai, sakykime, taip, tiesiogiai neįtakoja, jisai susirs ir numirs. Nes asmenybės masto jo maža. Ir jisai kenties labai. Nes tai yra ne jo masto situacijos ir problemos ir užduotis. Todėl viskas taip, jeigu norite daug, jeigu norite kažkur tai atsirasti kitoje vietoje, kur jums atrodo geriau, šviesiau, fainiau, taip toliau, aukit, negudraukit, nerašykit gražaus CV, nesidėkit šlypsų ir šipsokitės kažkaip. Aukit kaip asmenybė, ar tiesiai su treningu, ar ten be kažkur jūs priimsi darbą, duos darbą ir pasiūlys ir ką tik norit. Ką tik norit, vatastijos, kodėl jis čia? Kaip jūs galvojate? Dėl to, kad sušlipsiu, aš jau nematęs sušlipsiu, tikiuosi nepamatysiu, aš labai nemėgstu sušlipsiu. Jo, nu, turiu minį, kad net neturiu, niekada neturėjau, bet turiu minį, kad kodėl jis čia? Dėl savo asmenybės, kad jis augo. O ne dėl to, kad jis čia CV atsiuntė, ar ten ką nors, nu, va čia esi. Gal kada ir pamatysim, aš turiu, bet, na, jūs ir ištreikia. Davai, ateik, bus fain. Aš susitėjau, kad gerbiu. Apie šitą, ką kalbėjai, apie, vat, nežinau, prezidentus, sakykime, arba žmonės, kurie valdo šalį, ar apskritai priminė sudėtingus sprendimus. Mes be to suvokimo, be to savivydos, mes kitą kartą net nesuprantam. Nu, iš tikrųjų, sunku suprasti kažkokius politinius gal sprendimus, bet mes kitą kartą nesuprantam, kad galbūt yra kažkokia tai situacija, ne, kurioje kitaip net neįmanoma pasirengti. Mums tai tik atrodo viena ta pusė, mes iš vis, dažniausiai mes tik iš savo, iš vis bet kokio gyvenime situacijoje, niekad neatsižvelgiam į kitą žmogų. Ir vat, kai tu augi tobulėjai, kaip tu, kaip sakau, kaip, kol nesuprasi direktorius, kol nepasimatuosi jo kėdės, ne, arba kol nepasamdysi pats žmogaus, nepriimsi į darbą, tada tu jau būsi visai kitoks darbuotojas, tau visai kitaip atrodys. Taip, taip, todėl reikia turėti meilę širdyje ir sąmoningumo galvoje, kad ir iš vaikų nereikalauti, ne, ir iš vaikų
saugusių žmonių, kurie vaikai viduje nereikalauti. Jo, nes tu ten baigęs magistrą, bet tu nesusigaudai, ar negali vadovau žmonėm. Ar nereikia sakyti, kad tu ten taip, aš to moku. Nu, tai reikia melį turėti ir čia, protą, jo. Nu, yra labai užėkasti, vat užduosiu ir visi jūs, bet neatsakykite, bet susivizduokite, žiūrėkite. Ar pavadintum žmogų Astijau, kuris yra patriotas savo šalies, dalyvavo dviejose karuose, buvo pakęs ir metus nematė, buvo sužįstas, gavo 2 medalius už tarnavimą tėviniai, pavadintum niekšu? Nu, retorinis klausimas. O žinai, kas tai yra? Gitleris. Žudė žmonės, ne? Nu, bet čia Gitleris. Nu, visuomenė, tai čia yra didvyris. Jis gynė, jis patriotas, jis ten susižalojo, gavo medalius. Nu, o čia Gitleris. Suprantat, va, ką reiškia galvoti apie vadovą, kad jis niekšas, ar ten apie politikus. Jo, nebuvo tokie idėjai. Ir todėl, aš iki šiol klystu. Iki šiol klystu. Nu, ačiū Dievui. Vis rečiau, ta prasme, čia nėra sėkmė klaida mano, o nesuvokimas. Vis rečiau. Jo, aišku, aš nenukenčiu jau. Nenukenčiu. Jo, tai čia irgi ačiū savijugdai, aš nenukenčiu. Bet dar klystu. Anksčiau būdavo, klystavau ir nukentėdavau. Jo, nu, įvairiai. Dabar nenukenčiu, bet klystu. Laukiu, kada ateistas laikas, nu kaip laukiu, dirbu sami, kada aš ir neklysiu. Pasirinkdama žmonės, projektus, idėjas, sprendimus. Jo, dabar ačiū Dievui, aš nenukenčiu nuo to. Jau nemažai metų. Bet dar klystu. Nu, irgi nu ką. Ne viskas taip paprasta, ne? Nu jo, bet labai įdomu gyventi, draugai, nežinau, labai visiems rekomenduoju. Įdomiai gyventi, labai fainai. Prisijunkit prie mūsų, ateikit gal kažką, turit idėjų, norit, kažką, visai įdomu. Taip, tokių pokalbių turime kiekvieną pirmadienį. Taip. Tie, kas yra Aliancijų nariai, žino, ką mes veikiam, tai jeigu jums įdomu tokios temos, ne tai, kad temos, bet galimybės spręsti savo situacijas, bendrauti su žmonėm, kurie jau praėjo ir įsisprendė, užduoti klausimus treneriui, tai čia, manau, didžiausias vertybės yra. Taip, ir plus būti tarp tokių pačių kaip jūs. Nebūti vienam, nes sudėtinga, žinot. Gal kažkam patinka būti pačiam protingiausiam aplinkoj, ne? Ir visus taip, nu, tu nesamoningas ten, tu nešviesus, ne, ką nors, bet, nu, jūs taip neaugat, jums sunku aukti labai. Labai sunku jūs. Man labai prisimenu, vis patiko tas postas. Jeigu tu esi protingiausias kambaryje, tai reiškia, tu esi ne tam kambary. Absoliučiai. Taip. Nu, aišku, čia vėl toksai. Sudėtinga tai gyvenime, bet idėja pati, nu, vau. Nu, jo, iš tikrųjų, tai yra vau, tikrai. Tu ieškok, nu, kambarį, kur jo, įdomiau. Aišku, kai tavęs ten nelaukia ir nenori, va čia problema, ne. Ten, kur tu protingiausias visi tavęs nori, tu dar gerai jautiesi, tai, o jeigu ten... Ne, ir va čia tokia dilema, kaip būti. Aš sakau, reikia, žinai, kaip aš taip sakau, kadangi taip neįmanoma realiai padaryti, nu, vaikščiu iki visus kambarius. Žinai, ten užėjai išvarė, nu, pabuvai gerai, žinai, ten tu pats pabėgai tave lau, nu, žinai, išėjai, nepalik mūsų, ne, dirba tu tai visose kambarise. Jo, ja, čia labai įdomi, labai įdomi. Nu ką, kokio nors paskutinį, ne, klausimą ar ką nors ir draugai, čiupkit mokymus pagal knygą, kol gera kaina, plus narystė metinė, sprendžiama tokia situacijos, kuris reikalingas. Astijau? Taip, Virginijau, tai nematau daugiau klausimų, Tadas rašo psichologija, dievas ir saviugda. Nu, man viskas egzistuoja. Tiesiog dievas jis toks man turbūt arčiau gamta visą tą, ne, dėsnį. Ne gamta tokia, kad medis auga, kiškis ten traksiai. Ne, tai yra dėsniai, nenumaldomi, nematomi, bet veikiantis mus. O dėsniai tai yra ne tik tai gravitacijos traukos, ne? O yra daug įvairių. Savalaikiškumo, eiliškumo, evoliucijos. Nu, aš pats jūs pasakau irgi mokymuose, kaip jie veikia mūsų gyvenime. Tai jų nežinoti irgi, kaip gravitacijos nežinoti, ne, susižaloti. Nu ir savygda, jo. Psichologija mokslas, savygda tai yra tokia asmeninė transformacija, dievas, va tai. Ir man, aišku, kol kas, va, turbūt pagrindinis klausimas, jeigu man taip nežinau, atsirastų dievas ir sakytų, nu, va, atsakyti, aš vieną klausimą jam turiu. Žinot kokį?
O žmogus tai yra netyčiukas gamtos, ar tai yra projektas? O žmogus. Nes mes esame tiek sudėtingi, tiek tobuli, tiek neišlavinti, tiek, kad, nu, nežinau, man nepanašu čia į gamtos išdaigą. Evoliucija ta, nepanašu. Panašu į projektą kažkokį, o kokį neaišku. Taip pat šitą norėčiau sužinoti. Gal sužinosim kada nors, neįsivaizduoju. Nežinau. Bet šiaip manau, kad ne. Manau, kad ne. Bet... Mane guodžia, kad aš galvoju, kad aš pats esu savo projektas ir galiu save sukurti. Ne, nu, taip. Bet čia daugiau toks priežasčių paveiks, nu, karma, žinai, nu, ką darai, toks esi, nu, žinai, čia toks. Žinai, tu visatos tokioj, ne, sistemoj. Nu, jo, ne, čia koncepcija gyvenimo. Aš kai vadinu, žinai, mes visi turim savo gyvenimo koncepciją, dažnai jos nesuvokiam pilnai. Veikiamės automatiškai, ten iš kažkokio tai ne genetinių jo, dalykų, kažkokio tai iš pasamoningų, nu, žinai, iš traumų, iš įsitikinimų, dogmų, arba kaip tik kažkokių ten prisirišimų, ne. Bet taip visiškai sutinku, kad taip ir yra. Kūrėm savo gyvenimo konceptą, nepatinka, keiskit konceptą ir viskas. Tai ką, gerai, draugai, ačiū. Nu, tokias gilės temos, manau, kad privertė jūs susimastyti. Buvo smagu, kaip visada. Viskas, pasimatysim. Astio, palieku. Ačiū tau. Gerą vakarą. Ja, iki. Taip, draugai, kažkas žiūrėsit gal įrašą, tai apmastykit viską, pagalvokit, gal bus kažkokių klausimų, suformuokit juos. Taip pat apačioj matote eilutę, kviečiam visus į mokymus. Dabar yra per pusę sumažinta kaina, startas mokymų vasario 1 dieną, tai siūlau nieko nelaukti ir čiupti, turėsim mokymus pagal šitą knygą. Krūva testų per 40 įvairių testų, kuriuos spręsit, gali mokymai, turėjom klausimą, ar gali be knygos būti, gali, duosim skaidrių, parodysim viską, tai vat, žodžiu, rekomenduojam su knygą, bet gali be knygos. Bus įdomu, bus linksma. Tai va, visi, kas nori daugiau, kam įdomi savijugda, kam įdomus savęs tobulinimo projektas, tai kviečiam jungtis ir būti su mumis. Taip pat žinote apie Alianzum. Kas nežino, to rašykit. Domina ir įdomu į komentarą ir susisieksim, viską papasakosim. Tai ką, toks buvo šis vakaras. Ačiū, kad buvot kartu ir pasimatom kitose transliacijose. Iki. Yeah.